walking around the Christmas tree at the Christmas party. Čia kaip baisi. Čia kaip baisi. Dar ką darai? Arba jis darai. Aš kalbėjau su tavo. Aš kalbėjau su tavo. Aš dabar einu iki autobusų stotelės ir tada važiuosiu į Akropolį, kad nupirkti visiems dovanas. Tai, sveiki. Tai dabar aš pradėsiu, ką aš nupirkau. Aš buvau Akropolį ir aš nupirkau dovanas savo draugams ir savo šeimai. Aš nupirkau dar ne visas dovanas, nes tik tai ir taip gavos. Žodžiu, kol aš buvau Akropolį, aš skau į Ermitažą, jog nupirkt žvakę. Ir aš kliudžiau padelį, kuris nukrito ir sudužo. Aš perskandau. Čia yra tokios žvakutės, tokios kaip kaktusai čionai. Aš tas kaktusėlius daunosiu savo draugiai, klasiokiai, nes mes klasėje žaidžiame tokį, kaip čia pasakyt, žaidimą. Žodžiu, kokį mes žaidimą žaidžiam? Tai yra tokia lapelių krūva su kiekvieno iš mano klasiokų vardu. Ir mes visi traukiam po vieną lapelį ir koks lapelė bus vardas, tam žmogui mes ir dovanosim. Tai mes niekam negalim sakyti. Pirma dovana, žvakutės. Toliau, ledinukas. Jis yra braškės skonio. Rokstantis saldainiai. Jis yra irgi braškės skonio. Visa mūsų dovana turi būti nuo 10-15 eurų. Todėl aš eisiu dar kažką paieškoti kitomis dienomis, pavyzdžiui, ryto arba sekmadienį. Žinom, penktadienis, uuuu! It's Friday! Žodžiu, čia yra treniruoklis rankom, nes manęs paprašė mano brolis jam padovanot per kalėdas. Tai aš dar filmuosiu vlogą rytoj, pažiūrėsim, kas rytoj bus. Tikrai jau žinau, jog varysiu su draugėm pasivažinėti nuo kalniukų. Taip pat aš manau, aš padekoruosiu savo kambarį ir pakeisiu šių girlandų vietą, bei pas mane yra, kaip sakant, virš stalo girlandus, tai irgi reikės pakeisti vietą. Iki rytojaus. Ho, ho, šiandien jau yra kita diena ir kaip jūs matote, prie manęs yra eglutė. Tai čia yra tikra eglutė, jie šiandien pas mus atvežė. Jie tokia nedidukė yra, bet man jį patinka. Ir galbūt aš šiandien vakare ją dekoruosiu ir nufilmuosiu taip pat, kaip aš ją dekoruoju. O dabar aš išvažiuosiu eiti į lauką ir pasižiūrėti su drauge nuo kalniukų. Taip pat galbūt šiandien vakare aš važiuosiu į miestą pažiūrėti Vilniaus eglutės. Tai dabar aš einu į lauką slidinėti. Slidinėsiu aš su tokiu šį pavadint disku. Aš turiu tokį raudoną, bet norėsiu šiandien išbandyti žalę. Gerai, tai iki susitikimo. Sveiki, ir dabar mes nuvažiuosim su šitą kalnelį. Normatis, dvi žmonės išgyvenom. Išgyvenom. Išgyvenimo!
sveiki visi, aš grįžau. Mes nupirkom tokį padelį. Aš jį dovanosiu savo draugiai. Taip pat jį įdėsiu. Galvo, tai va, net nežinau. Tai va, toks jį va padelis. Pat mes nupirkom dovanų popierių. Dirbate individualiai ar kita veiklos forma? Individualiai. Tai dabar mes puošim eglę. Sveiki, okei, aš dabar grįžau, turiu su jim bobą šprakį. Aš dabar greitai parodysiu, ką aš nupirkau. Tai, tokios kojinės, mano tėčiai, piršinės man. Taip pat, bet aš nupirkau savo tokį hoodie, kitoj pusėje yra tokia didelė šypsena. Mamai aš nupirkau tokią žvakę, jį žiauriai skaviai kvepia. Taip pat aš savo draugiai. Tikrai aš dovanosiu dovaną, dar nupirkau, tarsi ne, jau jį buvo dovana, bet aš dar pirkau, tai pirkau bombšpakį. Aš tik žinau, kai jos mėgsta, tai gerai. Sausainį laimės, kur vidu yra raštelis. Toliau čipačiups gėrimo vynuogių skonio. Taip pat du lovis gaminukus. Tai ačiū labai, kas peržiūrėjo šį vlogą iki galo. Ir švenčiu, ir iki sutikimo. Uu!